Labadienam, gerbiamas ir gerbimieji mano paskiros lankytojai. Šiandieną stoviu ant kalno ir žvelgiu, na, nesingiu jūs, gal žvelgiu, į Lukiškės. Kas tos Lukiškės? Ir kur jos yra? Sakysit, labai lengva atsakyti. Taip, jeigu mes mėgstam stereotipus, tai su Lukiškėm labai viskas aišku. Su kuom asocijuojasi tas žodis? Dažnas yra sakęs, taigi kalėjimas, na, aikštė, viskas. Toli gražu ne. Jeigu žiūrėti plačiai, tai Lukiškės, tai vieta nuo beveik žalio tilto iki jėzuitų buvusios rezidencijos, iki Vingio parko. Daugoka. Ką Lukiškės turėjo, kas buvo? Buvo daug, liko nelabai iš to, ką išvardinsiu. Kalėjimas, jo nebėra. Alaus daryklos nebėra. Mečetės nebėra. Uosto nebėra. Odininkų dirbtuvių nebėra. Kas liko? Kas liko? Pasivaikščiosim, pamatysim ekskursijoje. O kalnas, ant kurio stoviu, kaip jis vadinasi? Sako Taurakalnis, sako Pamėnkalnis. Kas tas Pamėnas? Dėl Pamėno ir man reikia atsiversti didį lietuvių kalbos žodyną, kur parašyta šmėkla, vaiduoklis. Taurakalnis kodėl? Išversta pavardė, stakliškių seniūno, bufalas. O 17 amžiaus poetas Motiejus Kazimieras Sarbievijus rašo taip. Mes į kalną žalių Lukiškių kopsim, kur aukštėjo žalai ošė, ir dengė jį įsiklausę kaip gurga vandenis, plukdami pro šalą. Čia sustoja pačioj kalno viršūnėje, visą Vilnių apžvelgti būtų galės, kaip apsupus jį laiko Vilija savaime. Čia matysim gerai spindinčius iš toli, kupolus, šventiklas, dvi iškilės pilis, didžiojo Palemono karalystė turėtai. Čia galėsim stebėti, kaip aukštų galvų, Gedimino pilis lyg Kapitolijus stūkso ir į padangę bokštais remęs didžiais. Ir iš tikrųjų, jeigu pažiūrėsim šią pusę, mes ją matysim, kol medžiai dar nepasidengia lapais, matome, vadinamą Gedimino pilį. O toliau, kaip veiksis karantinas, ateisim visi pasimaitę.